Gerą vakarą BTV žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai. Šventės jau netrukus, o šį vakarą krepšinė šventė yra sostinėje Vilniaus Lietuvos ryto arenoje. Jų nėra labai sudėtingas ir manau, jog didelių problemų neturėtų kilti. Čia Artūro Jomanto du taškai ir aš manau, kad netikslus buvo Australo perdavimas. Na, šiauliečiams šansas bandyti žaist greitai, nes pozicinėse atakose lengva nebus. Jomantas prieš Sabeckį priverstinai pataiko nuo lentos Artūras. Šarakauskas žais seks šiaulietis. Iš viršaus dviejų labiausiai patyrusių šiauliečių derinukas. Nacionalinėje krepšinio lygoje žaidžia Tauragės ekipoje ir ten rinka gana nebloga statistika Rokas Giedraitis. Tas aukštas pikendrolas nusileidimas. Dava momentas, pranašumas yra ir įtėjęs Pipiras. Antanas Reikas nuolat raginamas būt aktyvesniu, kuomet žaidi už baudos aikštelės. Mindaugas Girdžiūnas. Šis nėra agresyvus, šis nenori žaist tokio kieto kontaktinio žaidimo. Na, sudėtingi metimai įkrenta jie kartais. Krinderis su Beranu. Lukauskis aukštai 5 sekundės. Iki galo skistokas Sabeckio gynyba. Savo metimų Medžianas, ne jo diena, Sabeckis ketvirtoji klaida. Medžianą blokuoja Urbutis. Nekaltas dėl to Kreimeris. Petersono prastas perdavimas. Taip. Ir iš viršaus Laurynas Birutis. Matome čia Lietuvos ryto arenoje. Bet artimiausias rungtynės į šiauliečiams padėti jau galės. O, zoninis spaudimas. Butkevičius. Jo metimas, vadinkim taip, šį momentą. Opa! Laurynas Birutis. Kitoje atakoje. Čia Giedraitis. Greitesnis už Raitą. Antroji bandymų. Ir pamatytų vėl problemos grįžinant kamuolį iš užribio. Bet yra priekinė linija. Priuitas. Pataiko. Dvigubino Vilniečiai labai drąsiai rizikuoja turėti kiekybinę mažumą. Opa! Va taip viskas baigėsi su sudvigubinta gynyba aikštės viduryje, Vaidai. Tikinkot. Taip. Priuitas palikta ir dvies ir vienas prieš vieną. Du taškai su pražanga, Omaras Priuitas. Makamoli Petersonas, Vilniečių ataka. Kreimeris. Pataiko sunkų metimą. Buvo susitikę. Sabeckis kietai iki galo, Šarakauskas ima kamuolį. Pasistiebęs, nepašokęs. Gera, puiki Šarakausko gynyba. Butkevičius laužė. Jo firminis reidas. Arno dvitaškis. Mekstukas. Oi, Birutis pasitraukė. Reikėjo Birutčiui likti. Žemaitis Priuitui. Šis prieš Butkevičių, vienas prieš vieną. Duotas vaizdų pražų. Kosminis metimas. Rokas Giedraitis. Rankas visai. Ir kokia tėvo reakcija. Šarakauskas, kai matėme, buvo pristabdęs Kreimerį. Oi, koks perdavimas. Omaras Priuitas. Beranas keičiasi gynyboje šiauliečiai. Petersonas pro šalį. Ne, taikliai skrieja kamuolys. Antrasis taip pat. Na va, paskutinė šiauliečio ataka. Ojojoj. Taip. Kreimeris vagia kamuolį ir iš viršaus. Ir deda tašką šiame mače. Šiauliečiai vėl praleido 100 taškų, bet įmetė 98. Kągi, dramatiškas rungtynių finalas. 103-98 Lietuvos rytas iškovojo 11 pergalę. Šiauliai lieka su 4 laimėjimais.